dar viena savaiminio sužėlimo labai populiari medžių rūšis yra pušis. Jūs dažnai klausėte, sakote, jos juk va, tokios plačios, tokios didelės, kodėl jų negalima iškirsti ir sutvarkyti nemokamai? Atsakome, todėl kad jas sumalus praktiškai nesimato medienos. Tai dažniausiai yra toks spyglių kratinys. Ir vėlgi tose pačiose katilinėse priduodant biokurą tiesiog drastiškai mažėja mūsų gaunamas koeficientas, naudingumo koeficientas. Todėl va, tokių sklypelių tvarkymo darbai kaip šito jums kainuos bent jau 1500 litų už hektarą. Kitas variantas, kaip galima sutvarkyti tokį sklypą, yra paimti bobketą su freza ir tiesiog visiškai viską sufrezuoti, sulyginti iki žemės. Sklype nelieka jokių nelygumų, nelieka kelmukų, tačiau lieka medienos sutraiškyta ir paskleista skiedra. Va tokias va opcijas. Štai už šitų pušelių toliau augantis beržynas yra itin tankus. Jau tą beržyną sutvarkyti nemokamai galime, bet apie tokių laukų nemokamą tvarkymo dėja kalbėti yra neįmanoma. Taip kad tikimės, kad šita video medžiaga jums yra naudinga ir galėsite sutaupyti savo laiką ir kurą skirtą tam, kad važiuoti ir parodyti sklypus bei išgirsti žinią, kad dėja negalim padaryti darbų nemokamai. Sutaupom laiką ir jum, ir sau. Iki malonaus, ATD LT.